Auridas Gajauskas – Akmuo ant vartų. Šis kūrinys situacija primena garsėją Kafkos parabolę prieš įstatymą, pasakojančią apie žmogų, kuris pasirinko laukti prie dangaus vartų, kol juos kas nors atvers, bet taip ir neišdryso pats juo atidaryti. Miestų istorijoje, glaudžiai susijusioje su karų istorija, vartai turi galingą simbolinę reikšmę. Gindamiesi vartus užremdavo iš vidaus. Ši rasta situacija su vartais, užremtais akmenimi iš išorės, tarytum perkelia atsakomybės ir santykio su įstatymu naštą visuomeniai ir praeiviams, tuo pačiu metu pabrėždama fizinės jėgos ir privataus intereso pirmumą santykyje su sprendimo gale. Akmuo ant vartų kelia svarbius klausimus apie privataus verslo požiūrį į viešąjį interesą, apie visuomenės įstatymo privatizavimą ir nevaldomam išnaudojimui paliktą aplinką.